Kad sportuoti yra sveika, žino kiekvienas, tačiau ne kiekvienas save motyvuoja tai daryti. Paskutinį rugsėjo savaitgalį Vilniuje vykęs jau penktasis Vilniaus sporto festivalis, žmonės kvietė gyventi judriau, siekė įskiepyti sveikos gyvensenos, judėjimo dozę ir paskatinti pokyčius. Lankytojai čia galėjo susipažinti su įvairiomis sporto šakomis, vyko varžybos, buvo galima įsigyti sporto prekių ir išbandyti įvairias treniruotes. Nuo Skynet konferencijoje Active Training, kurią buvo galima stebėti tiesiog internetu, žymų šalies ir užsienio sportininkai, sveikos gyvensenos specialistai skaitė pranešimus aktualiomis temomis ir dalyjosi savo patarimais su klausytojais. Skynet konferencijų zonoje žymūs treneriai, specialistai, olimpiečiai ir sportininkai. Asmeninis treneris – prabanga ar būtinybė? Į šį klausimą bandė atsakyti žymų šalies sporto treneriai. Asmeninis treneris yra ypatingai svarbus pradžioje, kad žmogų, kuris ateina į sporto salę, įvestų, išmokytų daryti teisingai pratimus, pratestuotų jį, sudarytų jam gerą individualią programą ir išmokytų daryti idealiai pratimus, tada galima jau judėti į priekį ir po kurio laiko galima ir individualiai sportuoti. Pačiam yra save sunkiau priversti dirbti daugiau, negu tu gali, o iš šalies galima labiau paspausti žmogų ir jisai gali tikrai greičiau pasiekti savo užsibrėžtus tikslus. Sportas kaip ir maistas, yra fizinis aktyvumas, kaip ir maistas gali būti ir vaisas, ir nuodas, ir jisai, jeigu nemoka taisyklingai sportuoti, nemoka techniškai to atlikinėti, jisai gali savo padaryti žalą. Ir treneris, dar tai būtų asmeninis ar salės treneris, jeigu žmogus negali savo leisti asmeninio trenerio, treneris reikalingas tam, kad jam parodytų, kaip tai reikia daryti ir kad jis supažindintų su pagrindiniais dalykais, nes vienam pačiam tą daryti yra tiesiog pavojinga. Specialistai pabrėžia, kad vien sporto neužtenka, būtina ir subalansuota mityba. Apie tai, kaip reikėtų maitinti sportuojant, kalbėjo mitybos specialistė Vaida Kurpienė. Esminis dalykas, kur aš manau pats svarbiausias, tai yra nuoseklumas. Nes kur yra dažna bėda, kad žmogus vieną dieną taip, kitą dieną kitaip, na ir tada labai sunku suvokti priežastį. Tada labai svarbu yra režimas ir miego ir mitybos. Nebūtinai ta prasme, kad kiekvieną minutę įkaltą ir tada jau būtinai reikia suvalgyti. Bet maždaug režimo reikėtų laikytis, vertingi maisto produktai, daug šviežių daržovių, omega 3, vitaminas D, gauti iš maisto ir iš saulės. Labai svarbu skirti laiko maistui, tai yra kramtimas. Na ir labai svarbu žinoti, kokia yra mano asmeninė treniruotė, intensyvi, žemesnė intensyvumo, kokio tikslo aš siekiu, tą tikslą palaipsniui pamatuoti ir pažiūrėti, kaip ta mityba, su kuria aš gyvenu, kiekvieną dieną tą darau, kaip jinai man padeda ar trukdo. Savo veiklą vilniečiams ir miesto svečiams pristatė daugiau nei 100 sporto klubų ir organizacijų, pradedant šokių būreliais, baigiant tenisų, plaukimu ir kovų menais. Visi čia galėjo išsirinkti ir susipažinti su širdžiai mielą sporto šaka. Visame pasaulyje ir mūsų šalyje populiarėja vadinamasis crossfitas. Tai gimnastikos, kardio pratimų ir darbo su svoriu junginys, kuris padeda vystyti atleto savybes. Prasa CrossFit yra pirmas klubas ir CrossFit'as šiaip susideda iš trijų elementų, nuo tos besikeičiančios treniruotės, kiekviena treniruotė yra skirtinga, tai duodam kūnui streso, mes greičiau tobulėjame ir įdomu. Antras dalykas tai yra funkciniai judesiai, tai ką darome kasdieną, mes tupiame, nešame, stumiame, tai nenaudojam jokių staklių, neizoliuojam pratimų, visiškai natūraliai judam pagal mūsų DNR. Ir trečias dalykas – intensyvumas pagal kiekvieno žmogaus lygį, tai vadinasi, jeigu norim geresnių rezultatų, didiname intensyvumą. Rytų kovos menai – tai ne tik kūno, bet ir charakterio, sąmonės, disciplinos lavinimas. Kaip sportas, tai yra naudingas, todėl kad dirba visas kūnas ir tai yra labai įdomus sportas, ugdantis tiek ištvermę, tiek jėgą, visas realiai savybės, kurių reikia, tai nėra vienpusiškas sportas, labai labai įvairus ir universalus. Iš kitos pusės, kovų menai yra toks dalykas, kur yra tokie dalykai kaip disciplina, pagarba vienas kitam ir kiti tokie vidiniai dalykai, kurie yra taip pat labai svarbus. Aikido tai kovos menas, ne vienareikšmiškai, tai yra skirtas apsiginti, daugiau akcentas į gynybą, tai yra mažai akcentuojama puolimo ir tai yra labai humaniškas kovos menas. Tai yra, kad tikslas yra nesužeisti, o tikslas yra per pačio žmogaus agresiją jam parodyti, kad jis negerai daro. 2007 metais įkurtas ledo ritulio klubas Hockey Punks ne tik dalyvavo šią savaitę prasidėsinčiose Lietuvos pirmenybėse, bet ir populiarina šią sporto šaką ugdydamas vaikus.
Progresija yra gera, nes iš tikrųjų labai, labai daugėja vaikų žaidžiančių ledo ritulį ir tai yra geras labai sportas. Manau, kad tie, kurie mėgino, žino, kad pasitraukia peršalimo visokie dalykai ir gerai raumenynas vystosi, tai kviečiu visus drąsiai pamėginti. Sakyčiau, stereotipas, kad ten daugiau traumų, tai tikrai ne. Du sezonai varžybose dalyvaujam, ne vieno lūžio neturėjom, kadangi dabar ledo ritulio apranga labai yra kokybiškesnė. Tai kviečiu pamėginti, manau, nenusivilsit. Sporto festivalį subūrė daugia tūkstantinė minė, kuri patvirtina, kad vis daugiau mūsų šalies žmonių renkasi gyventi aktyviau ir sveikiau.